Pamokos tema – Henrikas Radauskas, lyrikos ypatumai. Eilėraštis Kaštanas pradeda žydėti. Turbūt visi mėgstame pasakas, ypač vaikystėje, kai prieš miegą kas nors paseka. Tada ir sapnai gražesni aplanko, bet šie pamokoje ne apie pasakas, apie vieną poetą, kuri lydi jo paties pasakytą mintis. Pasauliu netikiu, o pasaką tikiu. Tai poeto Henriko Radausko žodžiai. Taigi pamokoje aptarsime pagrindinį.